Pastaruoju metu Panevėžio palaikomojo gydymo ir slaugos ligoninės ligoniai bei jų lankytojai, be daugybės slaugytojų baltais halatais, įstaigoje priprato matyti ir besidarbuojančius statybininkus. Čia baigiamas vykdyti projektas slaugos paslaugų kokybės gerinimas Panevėžio miesto savivaldybėje. Matosi kažkaip kaip ir finišo tiesioji, matosi kaip ir projekto pabaiga ir tai yra labai džiugu. Ir gal tą džiugesį prideda, nežiūrint visų vargų ir rūpesčių, tai, kad padėko žodis tartas iš pacientų lūpų ir jų artimųjų, kad tai matai atnaujintas patalpas šviesės, erdves, šiuolaikiškas ir tai teikia džiugesį tiek darbuotojams, tiek ir paslaugos gavėjams. Pasak ligoninės direktorės Violetos Grigienės, džiugu, kad ši įstaiga modernėja. Ir vykdant projektą puikiai pavyko buvusi sovietinės poliklinikos pastatą pritaikyti slaugos paslaugoms teikti. Direktorė teigia esanti dėkinga palaikomojo gydymo ir slaugos ligoninės darbuotojams, kuriems šis laikotarpis buvo išties sudėtingas. Ne veltui liaudės išmintis sako, gaisras, potvynis ir remontas tai yra jau labai didžiulis išbandymas visiems namų gyventojams, o ypatingai tos institucijos, kuri teikia sudėtingams, sunkiems ligoniams slaugos paslaugas. Violeta Grigienė teigia, jog pasikeitė ne tik koridorių bei palatų išorinis vaizdas. Nauja įranga atlikti kiti atnaujinimo darbai į ligoninę pakeitė ne tik vizualiai, bet ir leis užtikrinti aukštos kokybės slaugos paslaugas. Išplatintos durys palatų, padaryti architektūriniai sprendimai, nėra pereinamų palatų, visur yra kriauklės, pritaikėm ir vonės, kad galima būtų su funkcinėmis lovomis ir mobiliomis voniomis įvažiuoti į patalpas ir išvažiuoti. Didelėse palatose skirtiems ypatingai sunkiems kilnojams, gulintiems pacientams yra stacionarūs kelimo įrenginiai, nemažai įsigyta mobilių kelimo įrenginių, kurių pagalba kineziterapeutai moko ligonių, stato juos, moko vaikščioti po sunkių susirgymų, žengti pirmuosius žingsnius. Be to įsigijom tos medicinės įrangos, kadangi teikiam paliatyvios pagalbos paslaugas, monitoravimo įrangą, kurių dėka galima nuolatinai sekti sunkių ligonių būklę, įvertinti širdies kraujagyslių sistemą, kvepavimo funkcijas, kraujo įsotinimą deguonimi. Atnaujinta visiškai yra iškvietimo sistema, kad kiekvienas pacientas, anksčiau gal buvo daugiau skirta, taip sugrupuota keliems pacientams, dabar yra prie kiekvienos paciento lovos iškvietimo sistema. Tai tik dalis būtinų darbų, kuriuos pavyko įgyvendinti parašius projektą ir gavus jam finansavimą. Be projektų apie įstaigos atnaujinimą būtų sunku kalbėti, sako slaugos ligoninės vadovė ir viliasi, kad visi atnaujinimo darbai turėtų būti baigti dar šiemet.